jeigu atvirai aš jums pasakysiu, tikrai grįna tiesą, mes šitom rungtynėm iš vis galima sakyti nesiruošėm. Ir realiai tik penktadienį turėjom vieną treniruotę, nes mūsų salėje užimta. Realiai, kai Dalipkevičius iškrito ir dar čia Delnikaitis biškį blogai kaip ir jaučiasi, tai nu, būkim biedni, bet teisingi, nemačiau variantų šiandien laimėti prieš Lietuvos rytą. Ir gal tik tai tas rezultatas, kaip sakant, buvo tas rezultatas, biškį norėjusi kokia, nu, aš galvoju apie 30 taškų. Ir prie tokio žaidimo tikrai nieko mes šiandien eksperimentavom, nieko ir ta gynyba nieko, bet esmė tik tai nuvylė kai kurių vat, žaidi su Lietuvos rytu, kai kurių žaidėjų atsinešimas, vat, ypač jaunesnių tų, kad žaidi su Lietuvos rytas vis dėlto ta komanda elitinė mūsų, tas pats minio, tas blemba, tas žaidžia, nematyt netgi akysė, kaip sakant, tokios nu, noro kažką pasirodyti ar kažką. Aišku, buvo baisių dalykų, ne. Dūmai nedamesti, tritaškis, nu ten negalima, aišku, taip. Ir visumoje tai gėda. Bet, sakau, pasiteisinu, galiu tik pasakyti, pasiteisinti dėl žaidėjų ir savęs, kad, nu, realiai mes nebuvom iš vis pasiruošę šitom rungtynėm. Mums kita savaitė yra labai sunkios dvi rungtynės ir svarbios, tai dėl BBL to čempiono ir su Utena, kuris namie, kur visos, kaip sakant, viskas bus aišku, ar mes patemsim žaisti dėl penktos ar net ketvirtos vietos, ar mes susitėjau, kaip sakant, mums bus labai sunku pakilti kur taip, kad galima sakyti truputį pasitausojom. Lipkevičius žais su Pasvalio? Irgi neaišku, viskas bus rytoj, aišku. Nu, matot, yra labai sunku, žiūrėkit, mes kokie daugiau kaip pusę laiko žaidžiam su komanda, kur ketvirtų numerių žaidžia Linkevičius, nu, tai nu, nenormalu realiai, tai yra Miniotas, va, jeigu nesužaidžia, bet nu ką padarys, yra tokia daug žmonių labai, ką, 4 žmonės traumos ir tie 4 žmonės realiai, taip, jeigu skaitant čiutnė startinio 5 žaidėjai, labai trūksta Kulviečio, aišku, kuris skaito ir buvom tikrai, man labai, kaip sakant, gaila, tikrai pradėję buvom gerai žaisti. Tikrai gerai žaidėjom 5 rungtynės ir Lietkabelį, išvyko ir ta sutartų, ta Talino komandas, visas tikrai gerai žaidėjom. Ir na, matot, kaip išėjau, taip išėjau, įsistigavo truputį. Nu ką, reikia bandyt, kaip sakant, vis tiek nenuleist rankų, bandysim Pasvalį, Sūtę, nakautis, paskui žiūrėsim. Kaip. Nu ir ką dar, da, paklaus, ką nors. Tai kaip surast tą motivaciją treneriai, kaip pasakyt žaidėjom, kad neišėjtų į aikštelę, grybautų, nežinau, krepšinę truputį? Bet šitos rungtynės ne pirmos, ypač pradė, mes žaidėm su Pasvaliu, iš karto daugelis žmonių, kur buvo BBL finale, matė, kad Pasvalys išėjo visai su kitom, nu matėsi, kad su kitom akim, užsivedė, jie tiesiog tryško, ir tai mes sugebėjom grįžti į tas rungtynės, viską, bet, sakau, nu, labai sunku ką sakyti, aišku, čia po sezono viskas bus. Sakant, aišku, bus pasakyta, aš manau, nenoriu sakyti, bet aš manau, daug klaidų padariau komplektuojant komandą, nors iš kitos pusės vėl. Neblogai mes žaidėm. Tikrai neblogai, ilgą laiką ir ketvirti buvom ir su tom visom komandom. Kaip sakant, Prienuose niekam nebuvo, Lietkabelis 2 kartus laimėjo, tai tikrai paskutinėms sekundėm ten laimėjom, tikrai su tokiom Klaipėdą 2 kartus aplošėm, bet dabar faktiškai yra toks nu, įsibalansavimas kažkoks truputį, nes gal šnekėjom, ar pervargė truputį vyrai, nežinau, kažkas laiko, tai užtat ir Delnikaičių nedaviau šiandien daug žaisti, kur žmogus pailsi, nes labai daug žaidžia. Šiandien treneri, žiūrėdamas į savo komandos gynybą po krepšių, nepasiilgot Kupšo? Ai, ne, aš apie tai nei negalvojau, nes nu, visumui tai, ką žinau, ne, porą kartų tik pykau ant to, kad, nu, kad tikrai vat, pas žmonės nėra to, kaip sakant, tos energijos, va, tokios. Domas išėjo, va, pavyzdžiui, šiandien ir sakau, šiandien Domas pradžiai išėjo, jeigu ne tos klaidos, tikrai su energija žaidė, va, šiandien sakau, vyrai visi panašiai turi, mes kitaip negalim su nieko žaisti. Va, tik su tokia energija mes galim, nes vis dėlto visi biudžetai ir žaidėjai, nu, žinot, paimt pasirinkti kitais metais
iš tų žaidėjų kažką, nu, pažiūrėtum, kiek čia visą laiką iš Prienų išeina tų žaidėjų, aš manau, ir išeis, kurie žaidėjai gerai žaidžia, Kulvietis, Delnikaitis, tokį šitą sezoną, Lipkevičius, vat yra trys tie žmonės, kurie mumi, kaip sakant, tempia. Lipkevičiaus nėra, Delnikaičio neleidau šiandien, nu, viskas aišku čia.